Hei, labas, esu Eimantas Venskus ir šiandieną pasidalinsiu su tavim vienu patarimu, kurį labai dažnai gaunu iš savo žmonių, savo klientų, su kuriais darbuojuosi. Ir labai dažnas klausia manęs, kaip nuspėti savo likimą, kaip jį pakeisti, kaip jį koreguoti, kad jisai būtų toks, kokio svajojau, kokio tikėjausi visą savo gyvenimą. Iš tikrųjų, tam nereikia jokių nei šarlatanų, nei ekstrasensų, nei aiškiaregių, kad tau išpranašautų tavo likimą. Viskas yra tik tavo rankose ir likimo visą tu statai tik taip pats. Jį visą kuri, jį visą strateguoji, dėliojasi savo tavo tikslai, tavo visos mintis ir visa kita įtakoja tavo visą likimą. Iš tikrųjų, tu pabūk su savim. Pabūk, leis savo pabūti nors kurį laiką, pusvalandį ar valandą ir pabendrauk su savim ramiai ir pasižiūrėk į save iš šalies. Kaip įsivaizduok, kad į tave kažkas nufilmuotų ir tu žiūrėtum filmą, kuriame tu buvai aktorius, kuriame tu vaidinai. Ir pasižiūrėk, kaip viskas tai atrodo. Ką tai gali reikšti ir ką tu gali pamatyti. Tai pirmiausia pastebėk, apie ką tu galvoji, kokias tavo mintis. Apie ką tu kalbi su draugais, pažįstamais, artimaisiais, apie ką kalbi, į ką koncentruoji dėmesį, kuo tu domiesi, apie ką tu klausinėji, kuo pats daliniesi, būdamas su tai žmonėmis, kuo pats daliniesi. Visa tai nulėmė tavo visą ateitį. Į ką koncentruoji dėmesį socialiniuose tinkluose, Facebookas, nežinau, Instagramas ar dar kažkas, ar YouTube'as, į ką tu koncentruoji ten dėmesį, kas tave užkabina, kas tave motyvuoja, kur užsisėdi pusvalandį ar valandą. Dar ilgesnį laiką. Apie ką tu skaitai? Pasižiūrėk iš tuos dalykus, kur tavo visas dėmesys. Ar turi gyvenimo tikslų knygą? Ar turi 5 metų tikslų knygą? Ar turi metų? Ar turi mėnesio, savaitės ar dienos tikslus? Ar kaip tu prie jų artėji? Kaip keičiasi tavo sveikata? Organizmas? Kaip tu šalini savo sveikatos sutrikimus, jeigu tu juos turi? Kaip visą tai tu artėji prie savo tikslo kiekvieną dieną žaibiško greičio? Jeigu tu nieko nedarai, o tik tai koncentruojasi į neigiamus dalykus, kas kažkur kažkas įvyko, kažkas blogo, kažkas laikraštyje parašė, galbūt televizorė per žinias išgirdai, gal dar kažkas, jeigu į tai koncentruoji tik tai dėmesį, kuris tau nesuteikia jokios vertės ar naudos, patikėk manim, niekur tu nekeliausi, niekur tu nenaisi, visa tai, kur tavo dėmesys, ten visa ir tavo energija. Kokie paprasti žingsniai? Paprasti žingsniai tai yra labai paprasta. Pakeisk 100% visas mintis. Visas. Aš kalbu apie visas mintis, nedalį minčių. Pakeisk visas mintis, pasikeis tavo gyvenimas. Pakeisk savo fokusą, į ką tu fokusuoji, pasikeis tavo gyvenimas. Tai iš tikrųjų savo likimo tu konstruoji ir modeliuoji tik taip pats. Tai kiekvieną dieną, kiekvieną akimirką, kiekvieną valandą, kiekvieną minutę žiūrėk, ką tu modeliuoji, apie ką tu kalbi, kokiamis mintimis tu gyveni. Nes lygiai taip pat, ar tai būtų santykiai, ar tai finansai, ar tai tavo sveikata, ar tai, nežinau, tavo kūno linijos, tai sportas, ar tavo gyvenimo tikslai, nesvarbu, kas tai bebūtų, visa tai yra tik tavo koncentracija, kur tavo dėmesys, kur tavo energija, apie ką tu skaitai, apie ką tu domiesi, apie ką tu kalbi, kas tave užkabina, kas tave motyvuoja, visa tai kūrė tavo ateities likimą. Tad susimk į rankas, pakelk standartus, pakeisk visą kryptį, pakeisk visas mintis ir pakeisk savo kasdienybę. Pakeisi kasdienybę, pasikeis tavo gyvenimas. Pasikartosiu, pakeisi mintis, pasikeis tavo gyvenimas. Pakeisi visą fokusą, pasikeis tavo visas gyvenimas. Todėl, nuo šiandien, stokis, pasiimk popieriaus lapą, pasiimk knygą, užrašų knygą, nesvarbu ką. Susirašyk visus tikslus, ko tu nori iš gyvenimo, ką turi pasiekti per 5 metus. Nesvarbu, kas tai būtų, gali būti labai maži dalykai. Bet susirašyk, kas tai turėtų būti. Susidėliok į mėnesio planus, susidėliok į savaitės planus ir visą tai eik kiekvieną dieną ir daryk. Ar tai bus santykiai, tai kurk tos santykius, bet nesėdėk tam su šiktame Facebook'e, nesėdėk tam YouTube'e, kuriame tu negauni naudos. Nebent tu iš jo mokiniesi, nebent tu įsijimi tą informaciją, kuri tau padeda, sukuria vertę, padeda tobulėti, aukti ir kurti savo likimą. Tad. Tavo likimas yra tavo rankose. Tavo likimas yra kūriamas tik tai tavęs pačio. Niekas nuo nieko nuo kito nepriklauso. Nei nuo kito žmogaus, nei nuo aplinkos tavo, nuo artimų žmonių ar nuo kažko. Viskas yra tik tavo rankose. Todėl susimk rankas nuo šiandien ir kurk jį tokį, kokį tu nori jį turėti.
tad iki. Ir jeigu gali, pakomentuok, parašyk komentarą, prenumeruok šį kanalą, ir nes čia visada aš dalinuosi ir dalinsiuosi įvairiausiais patarimais, įvairiausia medžiaga, tiek apie sveikatą, sąmoningumą, santykius, tada prenumeruok šį kanalą ir parašyk komentarą, paspausk laiką, tai iš tikrųjų man padės, aš žinosiu, ar tai vertinga, nevertinga, arba apie ką nori sužinoti. Jeigu turi klausimų, būtinai parašyk klausimą, aš padarysiu sekančiame video atsakymą, galbūt detalesnį, gal kažkokį. Ir iš tikrųjų tai ką. Sėkmės, iki ir ačiū, kad žiūrėjai.